lygiai 8 ryto, atsikėliau 6 ryto ir drąsiai per 2 valandas susikuičiau ir nuo dabar tai turėtų tapti mano kasdienybė. Čia pora kalniukų buvo, nes visgi ruduo, anksti temsta, bet dar šilta. Saulė teka, dar šilta, 11 laipsnių. Pavyzdžiui, šią naktį tai net karšta buvo, išsikišau koją atsisegęs miegmaišį. Palieku Mandal miestą ir vidu į Kristiansandą, o ten dviračių servisas. Nu ne! Sveiki! Galvoju, gal pipsina, kad negaliu važiuoti dviračiu? Ne. Bet čia 70, tai galima. Galima, čia visur galima. Jo. Sūnus rodė tavo filmuką, mačiau. Palangeriu kaip miegojai. Jeigu nori pavežti, čia žinok remontai tokie, jeigu nori galiu pavežti. Ne, žinok, jis sąžiningai. Privalau, jo. Jau nedaug iki to Kristiansando. Nu, nedaug. O po to į dviračių servisuką biškį užšoksiu. Ratą pasitiesint. Sulaužiu ratą. Špikė atsipalaidavo, reikia patampyti, kad ištiesinti. O tu Kristiansande liksi ar? Ne, nelieku labai greitai, nes vienas lietuvis parašė, jisai dirba servise XXL parduotuviai. A, žinau. Jo, sako, užšok, jeigu reikia. Nežinau, tai patiesins ir šaunu toliau, nes turiu, žinot, Larviką. Ne. Dar turiu. Dabar iki ten važiuoju. Turiu šiandien ir dar 2 dienas, tai per 3 dienas iki Larviko. Gerai, iki ten. Jo, dėkui, jum ir. Iki. Jo, tai kaip ir girdėjot, dabar truputį yra mano grafikas įtemptas. Šiandien yra 24 rugsėjo. Tai 25, 26, manau, į pavakarę atvažiuosiu pas Tomą. Tada Larvike pasilsėsios 3 dienas, tai 27, 28, 29 ir 30 rugsėjo ryte paliksiu jo namus ir važiuosiu link Oslo. Tada bus nakvynė Dramene ir spalio 1 dieną pasieksiu Oslą. Ir Finixero įmonė, kuri ir suderino susitikimą su manim ir kitais lietuviais gyvenančiais Osle. Lietuvos ambasadoje Osle. 6 valandą vakaro. Tai kas nori ir galit atvykti. Aš tikrai būsiu jau, nes žinoma, pagal planą 24 rugsėjo, kuri yra šiandien diena, matot, kad aš nei Osle, nei Kristiansande dar nesu, todėl iš 24 perkeliam į spalio 1. Tai visus kviečiu į ambasadą 6 valandą vakaro, o visą informaciją papildomai ir adresus rasite video aprašyme. Ir man Kristiansandas dar 15 km, kažkas tokio. Thinking about, yeah, I'm vibing with all we have. I'm feeling what we are now. All I
važiavau Kristiansandą, bet iš jo ir išvažiuoju, nes Justas gyvena truputį nuošaliau. Tai planas toks iki jo atvažiuoti, nuo dviračio nuimti visus daiktus, palikti pas jį namuose ir tada dviratį įmetam į mašiną. Važiuojam į jo darbovietę, XXL parduotuviai, tada apremontuojam dviratuką, grįžtam atgal, visus daiktus ant viršaus ir aš judu toliau link Larviko. Tai jau beveik pasiekiau jo namus, čia turėtų būti už 1 kilometrą. Sveikas gyvas! Blemba, turėjo visą dieną lyt. Pasisekė. Čia pas mus ten visą laiką, žinau. Kaip tik išėjau pažiūrėti, ar net užkavęs, ar kaip tiek? Nu, užsakė. Dar viena diena lygumose. Kaip? Dar viena diena lygumose. Blemba, vakar kiek buvo? 100 sukilimo. Bet tu važiavai per tą spangį reidą. Per 4.4. Senas, jo. Tai dar buvo. O kaip čia bus, tai nežinau. Dabar man čia reikės šokti į 4.20. Ne, žinau, tu gerų numerio, bet tu važiuosi pro Lesandą, ne? Turbūt. Jo, tenais irgi bus tik kalniukai, bet neturėtų nustebinti. Manęs jau niekas nebestebina. Ne. O dabar iki čia atvažiavai palė jūrą ar pagal E39 dviračių takų? Palė E39. Nes tas kelias buvo palė jūrą. Bet šiek tiek ilgesnė. Man rodė šitą, žinai, greičiausiai. Jo, jis greitesnė. A, tai man jau tas grožis, aš jau tiek atžiūrėjau, kad... Kaip sakai, nieko nenustebins. Ne, o dar apsukai ratą aplink Kristiansandą ar tiesiog tiesiai čia? Pravažiavau vieną gatvelę miestį. Vieną gatvelę. Nu tai čia 5 tas kokias, tai dar kelius liko, pamatydavau. Pro bažnyčią nevažiavau. Einu gal į vidų. Einu. Aš čia patiesmai, žinai, nes plemočki man reikia iki užporyt jau būti Larvike. Užporyt. Tai tau jau reikia būti ar... Reikia. Supratau. Tai man čia dabar praktiškai 200 kilų. Tai gan lygis, užkrėsiu. Tau padės galimus įtemti apačią? Ką aš žinau? Ne, nereikia. Nėra be pročio, ne? Yra, mes kaip tik, žinai, keliavom vasarą į Šiaurės Norvegiją. Aha. Tai aš visus praktiškai išnekinau, kas su dviračiais važiavo, nes aš pats entuziastas dviračiais. Tai man tiesiog įdomu, aš pas to... Nes aš kiek važiavau, aš ne vieno Norvego nesutikau, kad va taip keliautų su daiktais. Tokiu, nu, didelius atstumus. Čia pavadau, kad labai mažai kas važiuoja pro tą kelią, būtent kur tu važiavai, pro vakarinę pakrantę. Nes visi pagrindė visi važiuoja pro Oslą. Ne, aš kalbu šiaip apie šiaurę, apskritai visą Norvegiją. Nes kažkaip jie sportininkai su tais plėtinukais, bet va, kai taip va daiktus prisikraut... Jis dažnas iš viso turi netgi palydinčią mašiną. Jo. Tarkim, jie važiuoja su plentinės, o visi daiktai mašino. A, šit. Tinka tam tikrai vietoj, tai... Jo, jo, jo. Tai čiteriai. Tai va, žodžiu, žinai, ką žinau. Žvaigždės sukas normaliai. Aišku, viskas čia apsinešė. Bet aš Larvike, žinai, aš nenoriu gaišinti tavo laiko. Aš nežinau, kiek tu čia laiko turi, tai principė man svarbiausia yra... Ratą gali pasitiesinti, nes matai, aš tai jį galiu išsitiesinti pagal kaladėlės, bet pagal, jo, man reikia jau čia staklių, nežinau dėl, aš ties, man atrodo, normaliai. Kaip tie kilometrų labai normaliai atrodo. Jo. Kiek dabar tu numynėjau? 76. 76. Jo, ir su ta pačia grandinė ir žvaigždė kasetė ta pačia, nenoriu prisišnekėti, bet gal atlaikysiu visą kelionę. Nes šiaip... Čia tau grinai Henry buvo, žinau. Man sakė šitą grandinę šiaip 2 štukom. 2-3. Jeigu tu ją prižiūri ir plauni, bet dabar matai, kiek čia visko nios. Aš šiaip ją plaunu, tai aš Larvike pas draugą būsiu 3 dienas. Tai aš ją visą įsiblizginsiu, žinai, viską. Dabar kol kas, kol nėra laiko, tai tik sutepu. Aišku, pulvas lieka, žinai. Daugiau kažką, taip... Kaip stabdži tau, nes... Stabdžiai, tai va, dar ir galinius stabdžius reikia. Dviratis sveria kiek 40... Kiam 5. Jo. Ir kaip tu nuo tų kalnų sustodavai ir tiesiog toks... Kaip kada? Spaudė ir taip pabiščiai kažkas vyksta. Tai jau numatai, žinai, kaip fūra stabdai. Bet priekinis pasiskyčiaus kaladėlės, tai dabar gerai. O gal jau reikia keisti ir šiaip sutemti. Bet aš turiu naujas kaladėlės, tai viskas.
galėsi užmest po to, jeigu netingėsi. Nes mes tau galim... Jau ką mes tau galime česką pakeisti? Ne, man dabar yra toksai principas išlaikyti tą. Ai, supratau. Ta prasme, gal paeisiu tą pačią grandinę. Aš bandyti galimybių ribas. Jo. Stabdžiai man dzin, žinai. Gal dar dėl troselio, aš nežinau, man atrodo, tai biški buvo užrakę. Pažiūrėsim, ar jie parūdyja, nes jeigu jie parūdyja, mes juos tiesiog galim pakeisti. Jo. Prie to pačio. Žinai, aš nežinau, kiek tu laiko turi ir panašiai. Čia aš turiu laiko. Aš nenoriu tavęs apkrauti. Ketvirtą valandą aš pradėsiu dirbti, bet mes galim važiuoti prieš. Aš nežinau, gal nori jo, gal į dušą ar ką nors ir paskui galim varyti, tada mes nusim daiktus, galim važiuoti į XXL'ą, dviratį ant stendą užsidėti, pažiūrėti tiesiog. Ir padaryti, kas į čia ne kosminės laivas, čia neužtruks. Nu, neatvarėt. Ne, ir viskas. Jis bus... Kaip naujas. Kaip naujas, jo. Pedalai čia yra gerai laiko. Tikrai gerai laiko. Tai šitie pedalai, ta prasme, prieš Afriką pakeitė ašį, bet sakau, pedalus nuėmat ir paliekat tuos pačius. Tai šitie pedalai jau 6 metų man tarnauja, bet bombiniai. Jie servisas darosi, tai tik ką nors į juos stepalo? Ne, čia nieko. Ne, nieko. Bet man labai gerai, kai jie platų, žinai, yra, tai tą pėdą praktiškai gali dėti belia kaip. Iš tikrųjų labai įdomu, kodėl tu pasirinkai minti be kick pedalų. Blembački, nes aš nesivešiu 2 batų, jo. Man nėra vietos, o aš vis tiek haikinu, dar kažkur vaikštau. Su tais batais aš nepavaikščiusiu labai. O tu 2 batų tiesiog? Ne. Tai va, šiaip aš dar galvau pas tave, gal tada aš vis tiek jau noriu keisti savo šitus batukus. Galvau, gal aš būčiau Larvike pirkęs, tai man čia už 2 dienų, bet galvau, gal pas tave tada kažkas būtų nusipirkti kažkokius batukus. Tokio tipo, bet tu nori su Gore-Tex'u? Su Gore-Tex'u, jo, principe. Tai tik va batų man trūksta, nes rūbai tai čia viskas laiko man lietu, žinai. Bet va batukai nelabai. Jo, tai tą galim tikrai pažiūrėti. Gal kažką rasim. Jo. Tai gal tu dar netempiam gumos? Jo. Tai senai jau čia gyveni? 3 metai jo. 3 metai, ne? Jo. Vienas? Ne, daug gyvenu. Sudėtinė, daug. Kaip balta. Ir iš karto čia radai darbą, ar kažką prieš tai dirbai? Jo, iš karto. Iš karto dviračių parduotuvė, ne? Ne, iš karto, jo, dviračių tą patį parduotuvę. Iš pradžių dviračių surinkau, paskui pradėjau remontuoti ir pardavinėjau. Geras. Fainai? Jo, labai. Kaip rojui. Bet dabar jaučiau sezonas aprimęs, ne? Jo, labai bizniai. Jau neneša tvarkyti tiek, kiek vasarą. Jo, toks ramus laikas, nors iš tikrųjų prisensavim labai daug pažinėjančių darbus, nuo to dirbsiu kaip transporto priemonės, tai visą laiką priemonės. No. Nu, pavalgėm pietus ir transportuojam mano Mustangą į dviračių servisiuką. Dar jis taip niekad nebuvo transportuojama šitoje kelionėje. Fu, aš jau sušylęs visas raudonas. Kiek čia kilo iki tavęs? 10 kokia. 10. Gerai, būsim. Gerai. Bet kaip čia rausia, visur stato. Kaip Kaune. Jo, kaip Kaune. Eina savo. Senai jis buvo taip prabangiai pakabintas. Pažiūrėsim, ką Aurimas paliko iš dviračio po kiek, 7000 km. 7,6 tūkstančių. Jo, tikrai nusipelnė serviso. Bent kažkokio. Jo, ir išvalymo, nu aš jį po to išblizginsiu, čia bus kaip naujas. Bet dabar jau apsinešęs. Jo, taip labai įdomu patirtis, bet pažiūrėti, kas lieka iš dviračio po 8000. Kas autentiška? Kas autentiška nuo Kauno, tai abu du ratai, kasetė, grandinė, priekinė žvaigždės, bagažinė autentiška, stabdžiai, kaladėlės tik keistos ir galinės ir priekinės, galinės keistos po 3300, tai dabar jau jos turi
4000 km stažą galinės kaladėlės. Jo. Galinis ratas jis bukuotas. Nes išties. Jo, mažulis. Čia mano partneris, žinai. Aš jį net kartais, kai jau nusirenku visus daiktus nuo jo, palapinę pasistatau, žinai, pastatau šį porą dar patekšnojimų per sėdynę duodu, žinai, tipo ilsiekis. Gal jis ir vardą turi? Mustangų vadinu. Mustangų vadinu. Jo, nes praeitas dviratis, kurį turėjau, tai buvo žirgas. O Mustangas jau yra laukinis arklys, žinai. Jo. Tai jau naglesnis negu žirgas pavadinimas. Mustangėlis. O kokios šiaip didžiausios problemos būna su garantiniais dviratukais? Ašys galinės, nes yra dviejų tipų kasetės. Ai. Su tokiu vadinamu free hubu ir tokiais, kaip jis vadinas, aš nežinau, visiškai. Tiesiog ir jos lūžta. Ir paskui būna su elektriniais baterijos ir tiesiog elektriniais baterijos. Akumai, ne? Elektronika. Nelaiko. Jo, aš tą girdėjau, kad realiai elektriniai dviračiai 3-4 metai viskas. Šia baterija 3 metai. Ir po to viso. O po to ne viso, bet jos... Keiti? Jos šitą pajėgumas tiesiog mažėja. Ai, slopsta. Tiesiog tie. Mačiau, kad išpikė visai laisvė. Jo, yra tų laisvų špikių, žinai, bet man visą laiką biškį vieną patempiu, kažkas kitas atsipalaiduoja. Tai neišeina. Jo, tai čia reikia nuo to ir pradėti. Nu kaip, sukasi? Sukasi yra laisvų, bet nėra tai blogai. Jo. Kleba kažkiek. Principė visi minkšti. Minkštokis. Bet iš kitos pusės sakoma, kai minkštesni, lengviau amortizuoja duobės. Nereikia tavo pervežti, yra labai apkrautas jo. Dviratis. Po to gali lūžti po geros duobės. Na, truputį išsikrovė kamerą, tai neišėjo visų remonto niansų nufilmuoti. Bet Justas ištiesino mano galinį ratą. Abiejų ratų sutepė guolius. Guoliai tai kaip nauji. Jokio susidėvėjimo. Po to, ką dar padarė, pakeitė bėgių perjungimo troselį ir vamzduką. Šlangutę. Šiaip sutepė. Pakeitė galinių stabdžių kaladėlės. Nu, principė, iščiūstė techniškai. Tai man beliks larvikę jį išvalyti, nuvalyti. Ir viskas, super rieda. Fantastika, žiauri gerai, žiauri dėkui Justai. Eina savo. Atrodo, kaip su dviračiu iš salono. Dar lengviau mėtos bėgiai. Dar lengviau tuo asfaltu slysta. Dviratukas, žiauriai smagu. Tai mane dar primaitino. Ir tas truputį užsigaišo laiko. Tai prieš kokią valandėlę palikau Justo namus. Dabar yra 7 valandos, tokiu metu šiaip aš jau stoju, bet aš dar noriu nuvažiuoti truputį kilometrų, tai iki 8 vakaro minsiu ir tada stosiu. Važiuoju dabar 420 keliu, kuris skaitosi senasis kelias, praktiškai lygiai grečiai važiuoja, eina E18 keliu. Čia yra 3 tuneliukai. Ir manau, jie visi be apšvietimo. Tai dabar turim mirksiuką už galvos. Bet manau, reikia apsisukti.
nes tuoj nieko nematysiu. Tikrai ne pati jaukiausia kelionės atkarpa. Važiuot tuneliu naktį, kuriame dar apšvietimo nėra. Tai dievo laimėj, kad čia nepagrindinis kelias, nes visi važiuoja autostradą. Tai čia tik viena kita mašina pravažiuoja. Nes šiaip tai vadinčiau mirtininkų keliu. Eina savo. Va, žodžiu, įsikūriau prie kelio, šviesos man nestinga, bet lyginant, kad visą birželį liepą pravažiavau visišką šviesą, kai naktį visiškai šviesų būdavo, tai čia tokia švieselė mizeris. Aišku, skaičiai neįspūdingi šiandien, kiek 70 km, bet na, dviratukas užtat. Jau justo dėka iščiūstytas, viskas tvarkoj. Ir jau po 8 valandų, o žmonės laukia vlogo, tai šaunu iškart prie kompiuterio. Ir reikia sumontuoti vlogelį, tada eiti ilsėtis. Rytoj ir poryt bus įtemptos dienos, kad suspėčiu iki Larviko. Manęs dar laukia 200 km iki jo. Tai turėčiau suspėti. Pasižiūrėjau sukilimus. Nieko įspūdingo, taip kad saldžiu.